man garbės bus. Ir turbūt, nelaužant tradicijos, ir šiemet festivalį pradės šio festivalio, šio šventės sumanytojai, šeimininkai, Ukmergės kultūros centro kambario teatras. Barbados aplinka iš tikrųjų yra labai, labai artima žiūrovui, iš tikrųjų tas bendravimas yra praktiškai beveik susiliečiant, iš tikrųjų šitas dalykas yra labai specifinis, nepakartojamas, tačiau iš tikrųjų yra labai brangus tiek žiūrovui, tiek ir aktoriams. Publika. Taip, tai intelektualioji publika. Tokie iš metaforų nurazdytų spektaklius, ne visapročius veikėjus. Jūs pats jau prieštavo. O kas jums dar? Nu, kaip visada po darbu ateina kažkodė atpildo valanda. Kaip filmas. Jie kabinės, jis kaip bus chovas, staliukai viskas, kaip visada. Labai atsiprašau. Ėjau pro parduotuvę, žiūriu, apelsino atvežė. Apropos, aš noriu, kad visas vazas ir kitokius indus primerktum jėsvim. Na, lyg ir mokslinius. Šiomis dienomis mano buvo parašytas didžiulis straipsnis. Mūsų žemė kasdien darosi vis skurdesnė ir bjauresnė. Antropos. Tradiciniai tokie padėtų raštai. Standartinės frazės, ta prasme, teatro Ramūno Telie ir išsirbė atlikėjų Ramūno Dukevičius puikiai. 7-ajame kamerinio teatro festivalyje Edras Kūnas suvaidintas spektaklis. Bet aš noriu pasakyti, ačiū Ramūnui už tai, kad jis tam žodžiui puikiai atėmė standartinę frazę. Aš suteikė pačią tą tikrąją. Labai ačiū. Čia taip reikia. Vieną momentą. Vėtrų plaukai rodė kelią. Kūnas susmego į žemę. Smeigo sustegalėjusios varė. Rūstus, krištonus ir akmenis. Mano įvartėjusis pradė.